Lempos – gyvybiškai svarbus šaltinis mūsų protėviams. Tačiau šiandien lempos yra naudojamos tik dėl smagumo, ir jų yra daugybė rūšių. Todėl šiandien aš padarysiu lempų tirlistą. Pradėkime nuo šitų gatvės lempų, bet kuo jos ypatingos, kad jis yra geltonas. Dabar mūsų miestai atrodo, ką žinau, tokie niūrus, biški modernus, ne? Tos geltonas lempos žiauriai kietai atrodo, nors biški gal ir krypiai iš tikrųjų. Toliau turim, gal čia neaišku, bet čia yra mašinos lempa. Aišku, jos žiauriai svarbios yra, bet nu, kiek lievai jos atrodo, aš nesuprantu. Vienintelis kietas dalykas, penas, jeigu žiūri į mašiną, tos lempos atrodo kaip mašinų akis tiesiog. Ir jeigu pavyzdžiui žiūri į kokį Volkswageną, aš realiai manau, jos lievai atrodo. Ir dėl to tos sportinės mašinos turi visiškai kitokį dizainą. Toliau realiai yra vienas mano mėgstamiausių dalykų. Kai būna tie didžiuliai kambariai, kur pilna kompiuterių ir tada kiekvienas tas kompiuteris ten turi 15 tūkstančių lempų, tai aš žiauriai mėgstu tas mažas lemputės, kurios vis mirksi, mirksi ir ta... Šitos sieninės lempos, man jas gan keistas, tipo, kokie iš jų naudai? Kur jas esu tik tais matęs, ten kur didžiuliai kambariai būna. Ir jas realiai į viršų šviečia, tai ta prasme. Kokia nauda švies lempą į viršų? Aš sakyčiau, jos yra pervertintos tiesiog. Dabar tokios aukštos, pastatomos ir į kampą dažniausiai padedi prie fotelio. Man jinai žiauriai nostalgiškai, nes aš pamenu, ten būna tas mygtukas, kur gali paspausti arba viršutinę įjungti lempą, arba dar tokia žemesnė, kur išsikiša. Šitą čia padėsiu vien dėl nostalgijos tiesiog. Toliau stalinė lempa, realiai turiu... Vapšė tokia pat. Man šita žiauriai naudinga. Aš kai kartais padarau streamą ir būnu pasijungęs tą lempą, man žmonės sako, pas tave vis dar diena, kaip tu taip sugebi. Ir plus, kai nenori viso kambario apsišviesti, aš manau, stalinė lempa žiauriai geras dalykas yra, tai aš gal net dėsiu jau aukščiausia, kodėlgi ne. Yra modernios lempos. Realiai nesuprantu jų. Mes visą laiką pravažiuojam pro tokį namą, kuris iš išorės apšvies moderniam lempom tokiam. Jos visiškai bevertės yra, jos net blogesnės už šitas sieninės. Jos apšviečia ant tiek mažai, nu gerai, jos kietai atrodo. Atrodo žiauriai moderniai. Ir panašiai, man nerūp. Šitas irgi yra nostalgija, bendrai mes dar turim. Jis trys lempos į skirtingas pusės išsiskiria, tada užkabini per kalėdas ant jų žaisliukus ir jie taip kabaloja viršui. Iš grožio jos lievos, iš tikrųjų, iš grožio pusės jos blogos, bet man tiesiog nostalgija suteikia tas dizainas panašus. Kitas realiai atrodo kaip ledai. Ir aš įsivaizduoju, jeigu būtų manęs klausę, kokią lempą perkam ir parodytų visas formas, aš rinkčiau šitą būtent. Jinai tiesiog žiauriai geros formos yra. Toliau turim LED lemputės, nu arba kaip man tas pasakytų. LED lempės. LED lempės. Kas jas vadina LED lempėm? Jis yra ant tiek overrated, aš nesuprantu, kodėl kiekvienas žmogus dabar nori tokiu turėti. Jeigu man padovanota, aš jas pasimčiau, bet aš tikrai nesuprantu, kodėl ant tiek crazy jos. Ir čia ir tokios mažos lempučiukės. Pas mumis tokios visos yra svetainiai, bet aš dažniausiai man rodos matau, kaip jos į grindis būna įdėtos. Šiaip jos panašiai kaip modernės veikia, aš sakyčiau, vat šalia šitos turiu padėti. Toliau šitos didelės scenų lempos, kur būna. Aš tiesiog turėčiau dėti prie šito emodžio, aišku. Bet ir vienas minusas su tom. Kai tu atvarai Ingos Valinskienės koncertą ir tos lempos pradeda suktis į visas pusės. Ir kas 10 sekundžių yra tas momentas, kai lempa būna atsisukus tiesiai į tavo akis tiesiog. Ir dėl to jos užknisa. Toliau turim lyg ir paprastą lemputę būtų, bet kuo jinai ypatinga, kad jinai jau virš 100 metų dega. O tais laikais lempos buvo tvirtos. Aišku, dabar žmonės dėl biznio reikalų tiesiog nusprendė padaryti, kad tos lempos lengviau perdegtų. Jinai yra žiauriai stipri. Ir jeigu žmonėm nereikėtų pinigų, tai mes visi turėtumėm tokias kietas lempos. Gerai, šitas žiauriai užknis lempos. Anos burzgė per pamoką. Jis man sovietmetį primena. Ir jos visiems laikam yra susijusio su mokykla. Aš tiesiog... Fui. Tada šitos gatvės lempos. Žibintai gatvės reikėtų sakyti, ne? Realiai žiauriai estetiškai atrodo. Aš tiesiog tiesiog aukščiausią lygį. Aš neturiu jom priekaištų. Nu ir paskutinė tai yra idėjos lemputė, kai tau būna toks... Davai padarysiu lemputę ir listą. Ir kas sugalvojo šitą idėją, kad kai žmogui kyla idėja, jis turi lemputę užsidegti jam. Jis genijus yra tiesiog. Tai va, tokia mano nuomonė. Bet visos šitos lempos yra nepalyginamos su vienu šviesos šaltiniu. Saulė. Išeikim visi į lauką.